something like the water just flow. Let's go. Yeah. Jau, tai va, kaip ir susitvarkęs, kaip ir viskas susirašęs, pasimokęs visai nevaikiškai, ta prasme jaučiu, kad viskas bus gerai. O taip, draugai, labas rytas, labas vakaras. Nusiraminam, viskas gerai, būnam žinoma užsivedę, motivuoti, parašom paskutinį egzaminą operacinių sistemų, pagrindę teoriją apie tokius dalykus kaip debesis, procesorius, ta prasme tenai tinkamumus, saugumus ir taip toliau, tenai kešavimai ir visi kiti dalykai, čia ir vis tiek nesuprantate, bet tokie visi dalykai bus, todėl esame pasiruošę, manyčiau, kad pasiruošę, viskas bus gerai, parašysime, reikia pasimti porą popieriaus lapų šiek tiek taip, kad turėti, jeigu ką, galbūt duos, bet laiką geriau turėti, negu po to sakyti ir derinti iš kitų. Šį nereikia pasimti, čia kažkuris raudonas turėtų rašyti pagal idėją, rašo, ne, tai patikrinsim, rašo, tušinukas yra, viskas normaliai, prasideda mėgtinį, varom į egzaminą, pilna sniego, o po egzamino pakalbėsime žinoma apie jį. Bet taip, čia nėra toks dalykas, kad atsveikinsim su telefonu, jam bus bye bye, atiduosime akropolį taisymą, todėl nežinau ką darysime be telefono, reikia susiimti viską, išsikelti viską dėl to, kad nebūtų bajer, tiesiog nežinote kaip būna tenai. Tiesiog reikia viską iškelti, už tiesiog svarbiausia, kad tik reikia telefono, nereikia jokių pakrovėjų, nereikia jokių dėžučių, nieko, todėl tai bent jau yra visai nuostabus dalykas, ta prasme, kad tiesiog to reikia ir tiek. Kas yra gerai, kad turime sesijos kamerą, todėl filmuoti tikrai galėsime ir nepasiduosime, bet būsime be telefono. Ar tai tikrai nėra labai gerai? A, ką daryti reikės? Tai nežinau, tam prasme, aš toks... Crazy! No YouTube, no Facebook, no Twitter, no Snapchat, no Instagram, no nothing. Gerai, aišku, turim gerą kompakt, kur viską galime turėti ir viską daryti, todėl, kad skambučių nebus ir žinučių. Ne, kad turime kitą telefoną, galėsim susiskambinti, todėl viskas tikrai čia gerai. Čia tiek per daug perdedam, manyčiau. Pradedam savo dieną, būnam laimingi, išlaikam egzaminą ir rutliam šitą epizodą. For I can't help falling in love with you, falling in love with you, falling in love with you. Normaliai, žiemą nevelsa, ne? Tai va, pasadžiukas apsnygtas, avėlas eina po egzą, iš visą egzaminas rūka 20 minučių maksimum, taip iš jų kol jų pabuvom, bet taip va, 10 klausimų, daug pasirinkimų variantų įvairių, ir manoma parašyti vaginai per 10 minučių maksimum, nes apsme, jei moki, tai parašai, jei nemoki, ilgai sėdėsi. Ar ne, pasadžiukas? Pasirašyti, ar kažkas šansų tikrai nebuvo, pavyzdžiui, tada buvo tas dalykas, kad nuo kitų draugų ten taip pasižiūrėti jų atsakymus irgi neišėjo dėl to, kad davė gal kokius 8 ar 9 variantus, ta prasme taip ginai, tu gauni B, o ne sėdienis gauna C, už tavęs E, prieki tavęs D, ta prasme, o taip ginai iš visur. Loterija belė kokia, bet turėtum išlaikyti, jaučiu, kad išlaikysime, ta prasme, tikrai turėjau pataikyti bent jau 3, o 3 pataikau, egzaminas turėtų būti išlaikytas. Dabar ką darysime, tai ginai, įsikelsime visą medžiagą iš telefono, viską įsikelsime tvarkingai, kad nebūtų nieko telefone, kad dar visą pykto, kad paskui nieko tiesiog neprarasti ir panašiai, visą tai pasidarysime. O tada tikriausiai važiuosim iki akropolio priduoti telefoną. O gusto egzaminas 1 valandą, todėl pusė 2 kažkur, manyčiau, jis irgi bus laisvas, tada važiuosime jau namo ir apie 4-5 turėtume būti namie, viskas gerai. Tai va, tokia kaip ir planai, todėl dabar pasidarysime tai, kad viską iškelsime. Ajajai, kaip keista bus be telefono, bet nieko. Kai tai uras jau namie, Ukmergiai. Viskas kaip ir gerai ties tuo, bet daugiau nieko gero nėra, ne? Kai tiesiog telefonas yra toli nuo tavęs ir tu jau visiškai neturi. Ta prasme, viskas kaip ir gerai, viskas normaliai, ta prasme, telefono bus, bet tiesiog nežinau, kažkaip keista. Ir aplamai vloginimui viskas dabar biškai pasikeis šiek tiek dėl to, kad reikės dabar nešvieti šitą visą kamerą. Bet nieko, pratinamės, ne, pratinamės, tai va. Kaip ir viskas gerai, kaip ir tiek tiesiog visas dalykas, dabar reikės parašyti simui, kad suderinti telefoną, gal jisai turi savo seną note arba iPhone'ą, kokį tai pasimsiu, kažkur iš telefono įduos ir turės. Taip, po kol kas bandau šitą dabar insijungti, tiesiog telefoną, tai jis dabar insijungia, bet batarkė visiškai nelaiko, tik išjungi iš pakrovimo, visą miršta iš karto, tik kažkaip ne kažką. Buvau dar maksimai, pasiėmiu tos remelius, kad kortelė tiktų bet kur įsidėti. Taip, reikia dabar įsikrauti daiktus, persirengti, tada pasidaryti visus namų ruošos darbus, manyčiau. Ir tada tiesiog, manyčiau, taip kažką veikia. Herkutis kažką tai stebi, ką Herkutis žiūri. Kamera čia labas, labas. Ką ten matai, nieko. Laukime dabar Simo SMS'o, tada važiuosime pasimti jo telefoną. Tikriausiai gausime iPhone'ą, atsimenu kelintą ar ketvirtą ar kokį, bet žodžiu skambučiams bus pats tas. Ir kamera to telefono tarp visai neblogo, kiek atsimenu. Bet šiaip aplamai aš jau galvoju apie tokią dalyką kaip iPhone'ą. Jau senai.
Nežinau kodėl, bet Samsungai man taip žiauriai patinka, ta prasme Samsungai for life, Note 8 ar kažkas tokio, geriau už iPhone'ą ten kažkelinta, bet kažkuo tai toksai traukimas yra šiek tiek, bet... Ta traukimą, manau, galima labai greit numušti. BAM! iPhone. Išsiima pasiskolinam telefoną. Pasičia biškį skylės irgi, bet jis geriau negu nieko, ta prasme bent jau galėsim naudoti ir panašiai. Pasidarysime viską, ką reikia, kad galėtume jį naudoti ir tada viskas kaip ir bus gerai. Dėsime kartelę ir manyčiau tikrai gerai, galėsime vėl gyventi ir nebus jokio kito didelio stiuko ar kažkas panašaus. Nu ką, dėjom kartelę. Įsikraus biščiuką. Tada patikrinsim jo kamerą, pažiūrėsime kokią kokybę su jo, gal jo netgi bus geresnė negu šios kamerytės, su kuria filmuojame, todėl bus labai aфиgenai. Nu, Apple vartotojai, labas. Nežinau, sufoksavo mane, nesufoksavo, bet pabandom sufoksuoti dabar. Gal ir pavyko, neįsivaizduoju, bet žodžiu. Filmuojamas iPhone 4S. Jau ir senas telefonas, bet gal darbūt neblogas. Matysime, aišku, kokią kokybę ir panašiai. Iš tikrųjų nežinau, ar gerai ar ne, bet matysime ir įvertinsim kokybę vėliau. Taigi, padarėme viską, sutvarkėme viską su telefonu. Viskas kaip ir tvarkoje. Galime būti YouTube'e. Galime būti Facebook'e, galime Messenger'e būti, galime paskambinti, galime parašyti. Galima tiesiog aplamai rašyti internete, todėl viskas kaip ir tvarkoje. Mums daugiau nieko ties to ir nereikia, nerentam įsimo ten jokius failus ar kažkas tokio, tikrai visiškai nereikalinga. Dabar žiūrėsime kaip kamera ir panašiai, viskas gerai, bus tobula. Tragedija, ta prasme. iPhone'as, kokybė gerai filmuojant, tikrai tobula, ta prasme, kai geras apšvietimas, nesiskundžiu. Bet garsas kaip atsilieka, ta prasme net neįsivaizduoju, kaip ten kas rodo vaizdas tenai. Vieną garsą skyda ten tragedija. Suskaitęs kamerą, viskas gerai. Garsas netgi per daug aukštų, ta prasme taip tos raidas taip pasibrėžia, kad net per ausį skirta. Kokybė tokia biškį prastesnė kaip iš Panoramal Activity, bet įmanoma filmuoti, todėl tikrai nesiskundžiame. A taip, pabaigai su E6 filmuojama visai neblogai. Žodžiu, šiandien per epizodą padarėme 4 kameras, skirtingas kameras, bet nieko. Wow. Čia biški buvo nesveikai, ta prasme, nežinau kaip sužaisti, kaip kas bus, su kuo filmuoti rytoj ar kažkas panašaus, bet rytoj 600 epizodas ir taip, fuck. Bus linksmų, nieko skaisti, kaip bus namie, aš kaip būsiu namie, naudosime jos telefoną, o taip, bandysime su kažko kitu filmuoti, ne? Tai va, draugai, šiam kaip ir tiek, ačiū jums, kad žiūrite, ačiū jums, kad išliekate per tokius abilus, kokie jie kaunasi, mylius ir iki. Ja, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Tai va, draugai. Taip viskas yra. Kol dar nepamiršame. Reikia padaryti 6. 3. 4. 5. 6. Tai va, padarėme. Gal dabar tikrai kaip ir baigta. Ir susitiksime, draugai, rytoj. Iki.